Labadiena visi prisijungusieji prie Nacionalinės švietimo agentūros organizuojamos viešosios konsultacijos, kuri yra skirta savivaldybių švietimo skyrių darbuotojams, švietimo įstaigų vadovams, pavaduotojams ugdymui. Šios dienos konsultacija yra skirta turbūt pačiam svarbiausiam įvykiui švietimo bendruomeniai, tai yra tinkamai pasirengti įgyvendinti atnaujintą ugdymo turinį, kuris startuoja nuo ateinančių mokslo metų. Taigi, kokios išvalgos, kokios rekomendacijos dėl bendrųjų ugdymo planų, mokinių pasiekimo vertinimo, pačio ugdymo turinio planavimo, šiandieną ir pasidalinsime savo patirtimi. O pirmiausia, maloniai kviečiu Nacionalinės švietimo agentūros direktorę, gerbiamą Rūtą Krasauskienę, pasveikinti mus šią gražią vasaros dieną. Ačiū, Albina. Labadiena, mėly kolegos. Labai malonu. Iš tikrųjų labai džiaugiausi, matydama tokį didelį skaičių užsiregistravusių dalyvauti viešoje nuotolinėje konsultacijoje. Akivaizdu, kad visiems tai yra aktualu. Turbūt net nešnekėsiu, kiek pokytis išmuša mus visus iš komforto ribų, juk turbūt geriau būtų visiems gyventi įprastai. Bet tuo pačiu, neabejotinai visi suvokiame, kad keičiasi laikai, kad nepaprastai tai daug inovacijų įsiveržia į mūsų gyvenimą, galop ir to dirbtinio intelekto įsiveržimas į visus procesus verčia visus suklusti ir pagalvoti, ar iš tiesų naudojamės teisingomis, tinkamomis priemonėmis ir ar iš tiesų judame kartu su visu visuomenės ir žmonijos progresu. Tad šiandieną labai džiaugiuosi perskaičius programą ir išvydusi pavardės tų žmonių, mokyklų vadovų, kurie jau žengia ir mina tą takelį, siekiant įdiegti atnaujintas bendrasias programas ir pasižiūrėti, kaip reikia planuoti ir kaip pasirengti naujiems mokslo metams, kurie sako, kad iššūkiai juos užgrūdina, kurie sako, kad tai yra galimybė naujiems atradimams, tai yra galop pačios naujos galimybės visai pedagoginiai bendruomeniai. Ir na taip, mes visi planuojam savo gyvenimą, kiekvieną dieną rašome savo darbo planus, turbūt tai yra neatsiejama mūsų gyvenimo dalis, tad pradžioje rašysim, vėliau turbūt išmoksim juos mintinai, turėsime savo galvose ir be abejo, tie planai niekuomet nėra nesikeičiančio statuso, jie visą laiką kintantis, juos visą laiką reikia pritaikyti prie klasės, prie mokinių, prie aplinkybių, prie mokinių mokymų. Lygmens ir galop net galbūt ir prie nuotaikos, su kuria ateinam kiekvieną dieną į darbą. Tad šiandieną linkiu visiems produktyvios konsultacijos ir linkiu į pokytį žvelgti kaip į dar vieną naują galimybę įrodyti turbūt visam pasauliui, kad Lietuvos švietimo sistema yra puiki, kad Lietuvos švietimo sistema kuria pridėtinę vertę ir kad mes auginame tą auksinę kartą, kuri po 12 metų, 15, 20, 25 stos prie mūsų valstybės vairo ir kurs mūsų valstybė tokia Lietuva, apie kurią mes svajojome ir galop turbūt daugelis iš mūsų buvome ir sąjūdžio atsiradimo liudininkai, bendra amžiai kartu su sąjūdžiu, tad įgyvendinkim drauge tas puikias idėjas ir nenustokime tikėti sėkmingos šiandieną konsultacijos. Ačiū labai. O dabar kviečiu gerbiamą daktarę Jolantą Navickaitę irgi pasidalinti savo išvalgomis, pasitinkant tokį reikšmingą įvykį. Ačiū labai, Albina, už suteiktą žodį. Ačiū tikrai Rūtai už palinkėjimą šiai diskusijai. Ir aš iš tiesų turbūt pratęsiu tą mintį, kad mes gyvenam pokyčių kontekste ir labai natūralu, kad įvairūs dalykai iš tiesų keičiasi net ir diskusijų metu. Dalinuosiu su jumis skaidrėmis, tikiuosi, kad ekrane viskas matosi, jeigu ne, man kolegos taip pat pašnipždės, kad ar viskas gerai. Ir iš tiesų pradėsim turbūt šitą konsultaciją kalbėdami apie vieną iš tokių pagrindinių dokumentų, kuris reglamentuoja
ugdymo proceso organizavimą mokyklose. Ir jis yra iš tiesų patvirtintas ateinantiems dviejiems mokslo metams, šių metų balandžio 24 dieną. Tai tikrai bendrieji ugdymo planai ateinantiems dviejiems mokslo metams tikrai buvo bendruomenės labai laukiamas dokumentas, nes tikrai yra daug pokyčių susijusių su bendrųjų programų įgyvendinimu ir šitas dokumentas tarsi palydi mokyklas į praktiką. Ir nuo balandžio 24 dienos Švietimo mokslo ir sporto ministerija važiavo į susitikimus su mokyklų bendruomenėmis regionuose. Kitą savaitę liko mums paskutinis susitikimas su Kauno regiono mokyklų bendruomenėmis ir iš tiesų šitų susitikimų metu jūsų užduodami klausimai, jūsų pastebėjimai mus irgi priverčia ir paskatina peržiūrėti ir dokumentų kai kurias nuostatas, nes tikrai matom, kad galbūt ne visus klausimus esam atsakę aiškiai. Tai šiandien aš norėsiu tiesiog akcentuoti kai kuriuos dalykus, ką mes ketiname dar patikslinti bendruosiuose ugdymo planuose, būtent atsižvelgiant į jūsų užduodamus klausimus ir iš jūsų išgirstamus siūlymus. Tai norisi akcentuoti dėl mokslo metų pradžios, kai teikiame derinti bendrų ugdymo planų pakeitimą, iš tiesų suformulavome idėją, kuri gimė irgi iš mokyklų siūlymų, galbūt nustatyti dviejas mokslo metų pradžias, kad mokykla galėtų pasirinkti savaitę prieš rugsėjo pirmąją arba rugsėjo pirmąją, bet po diskusijų su švietimo bendruomenė, bendruosiuose ugdymo planuose yra nustatyta, kad mokslo metai prasideda rugsėjo pirmą dieną. Tačiau matydami, kad kitų mokslo metų rugsėjo pirmoji diena sutampa su sekmadieniu, ketiname atlikti ir esam parengę 11 punkto pakeitimą, kuris numatytų, jog mokykla galėtų perkelti rugsėjo pirmosios šventę iš rugsėjo pirmosios sekmadienį į rugsėjo antrąją pirmadienį. Tai būtų susijęs su dar kitų mokslo metų pradžia, 24-25 mokslo metų pradžia. Taip pat daug diskutavom su mokytojais dalykininkais ir su fizikos mokytojų asociacija apie atnaujintos programos įgyvendinimą. Kalbėjomės turbūt nuo rudens su chemijos mokytojų asociacija gal intensyviau šį pavasarį, tačiau girdint tiek chemijos, tiek fizikos mokytojų argumentus ir siūlymus, esam priėmę sprendimą ir patikslinsim tiek bendruosius ugdymo planus, tiek įsakymą, kurio yra patvirtintos bendrosios programos, kad chemijos ir fizikos bendrosios programos, atnaujintos bendrosios programos, galėtų startuoti ir 8 klasėje. Visose kitose klasėse, taip kaip buvo ir sutarta ir patvirtinta praėjusiu metu rugpjūčio mėnesį ir rugsėjo mėnesį, kai buvo tvirtintos bendrosios programos. Visos programos startuoja 1, 3, 5, 7, 9 ir 11 klasėse, išskyrus, ką paminėjau, chemijos ir fizikos bendrasios programos, jos startuoja ir 8 klasėje ir šiek tiek kitokį įgyvendinimo žingsnį turi mokyklos, kuriuose yra mokoma lenkų tautinės mažumos gimtosios kalbos arba mokoma šią kalbą. Šių mokyklų 11-okai, 3 gimnazijos klasių mokiniai jau šiais metais startavo pagal atnaujintą programą ir akivaizdu, jie kitamet, būdami 4 gimnazijos klasės mokiniais, tęsia mokymasi jau pagal atnaujintą programą 4 gimnazijos klasėje. Taip pat daug klausimų sulaukėme dėl nuostatų, kurios yra šipsotiškai senos bendruosiuose ugdymo planuose, tai nėra jokia naujovė, bet matyt, jūsų klausimai irgi suponuoja mintį, kad galėtų būti reglamentuota aiškiau dėl mokinio atleidimo nuo dalies pamokų lankymo, kai mokinys iš tiesų lanko arba formaliojo švietimo papildančias programas, arba neformalių vaikų švietimo programas ir programos yra
tą pačios arba labai panašios į bendrasias programas ir mokykla gali priimti sprendimą dėl mokinio atleidimo nuo pamokų. Ir tikrai jūsų klausimai suponuoja mintį ar nuo dalies, ar nuo visų pamokų, nes mokinys iš tiesų turi ateiti atsiskaityti, kad mokytojas galėtų jam išvesti ir įvertinimą. Tai ketinam patikslinti 36 punkto formuluotę, aiškiai pasakydami, kad nuo dalies pamokų mokinys gali būti atleidžiamas, nes jisai turi ateiti į mokytojo paskirtas pamokas, atsiskaityti už ar programų skirtumus, ar pačią programą. Tai reiškia, atsiskaitimai vyksta kartu su klase, o ne po pamokų ar mokytojo paskirtų laiku. Tai toks nedidelis patikslinimas yra suformuluotas dėl mokinio atleidimo nuo dalies pamokų. Taip pat iš įvairių susitikimų ir diskusijų dar kyla klausimų ir norisi akcentuoti dėl gyvenimo įgūdžių dalyko įvedimo. Tai yra naujas mokomasis dalykas, atsirandantis mokinių tvarkarašiuose. Ir gyvenimo įgūdžių dalykas nuo šių mokslo metų, nuo ateinančių mokslo metų pradžios, nuo rugsėjo pirmosios, startuoja pradiniame ugdyme, jis pirmose ir trečiose klasėse kartu su visomis programomis startuoja integruotai, penktose ir septintose klasėse yra skiriama viena savaitinė pamoka, devintoje arba pirmoje gimnazijos klasėje pusė savaitinės pamokos, nelyginėse klasėse, šeštoje, aštuntoje ir dešimtoje, toliau yra mokoma pagal dabartinės galiojančios programas žmogaus saugos dalyko. Nuo 24-25 mokslo metų visose klasėse mokoma gyvenimo įgūdžių dalyko, pradiname ugdyme tai lieka integruotas dalykas, nebent mokykla priema sprendimą skirti atskirą pamoką gyvenimo įgūdžių dalykui iš pamokų skirtų ugdymosi poreikiams tenkinti. Tikrai girdime pastebėjimus iš mokyklų bendruomenių, kad ugdymo planai sudaro pakankamai daug galimybių skirti papildomas pamokas iš mokinių ugdymosi poreikiams tenkinti numatytų pamokų, tačiau tų pačių pamokų yra labai nedaug. Tai suprantam, kad tikrai ne visas bendruosiuose ugdymo planuose numatytas galimybės mokyklos galės išpildyti, mokyklos turi ir gali pasirinkti tam tikrus prioritetus ir kaip galimybė gyvenimo įgūdžių dalykų pradiname ugdyme yra sudaroma, tačiau ar mokykla skirs arba kam skirs skirtas pamokas mokinių ugdymosi poreikiams tenkinti, čia yra mokyklos bendruomenės sutarimas ir susitarimas. Tai gyvenimo įgūdžių dalykas pradiniame ugdyme nuo 24-25 mokslo metų lieka integruotas, penktose, septintose klasėse toliau bus paskiriama viena savaitinė pamoka, šeštose, aštuntose, devintose ir dešimtose gimnazijų klasėse, antrose gimnazijų klasėse lieka kol kas po pusę savaitinės pamokos, tačiau noriu atkreipti dėmesį, kad jeigu bus skirtas papildomas finansavimas 24 metams, mes siekiame, kad penktose, dešimtose klasėse gyvenimo įgūdžių dalykui būtų skiriama viena savaitinė pamoka. Jeigu bus numatytos papildomos lėšos 24 metams, mes atitinkamai patikslinsime bendruosius ugdymo planus, padidindami pamokas toms klasėms, kuriams bus skirtos papildomos lėšos. Ir šitie bendrų ugdymo planų pakeitimai, numatant valandų pasikeitimus, tikrai bus patvirtinti iki kitų metų kovo pirmosios dienos, kaip mus įpareigoja padaryti švietimo įstatymus. Nuo 24-25 mokslo metų tvarkarašiuose nebelieka atskiro žmogaus saugos dalyko. Kaip žinia, aktualios temos susijusios su žmogaus sauga yra įtrauktos į naująją gyvenimo įgūdžių dalyko programą. Taip pat dar kyla klausimų ir matyti, norisi tai ir akcentuoti, o kasgi gali mokyti gyvenimo įgūdžių dalyko. Tai atitinkamai yra pakeisti gegužės viduryje reikalavimai mokytojų kvalifikacijai ir yra patikslinta, kad nuo šių metų rugsėjo pirmosios dienos, kai mokyklose startuoja naujas gyvenimo įgūdžių dalykas, šio dalyko gali mokyti bet kurio dalyko mokytojas.
Taip pat nuo rudens Lietuvos aukštosios mokyklos, Vilniaus universitetas ir Vytauto didžiojo universitetas, kadangi jie yra pedagogų rengimo centrai, pakvies mokytojus mokytis pagal gyvenimo įgūdžių nacionalinę kvalifikacijos tobulinimo programą. Ir todėl nuo 26 metų rugsėjo 1 dienos yra numatyta, kad gyvenimo įgūdžių dalyko galėtų mokyti mokytojas turintis pedagogo kvalifikaciją ir per vienerius metus nuo darbo mokytojų pagal gyvenimo įgūdžių bendrą programą pradžios būtų baigęs netrumpesnė kaip 250 valandų nacionalinę kvalifikacijos tobulinimo programą, kuri būtų skirta būtent gyvenimo įgūdžių mokytojams. Tai tokia galimybė bus sudaryta nuo rudens. Tikrai aukštosios mokyklos mokytojus pakvies mokytis. Mokymas šitoje programoje nekainuos mokytojams ir mokykloms, mokymasis bus padengtas valstybės lėšomis. Ir dėl to šitas reikalavimas yra šiek tiek nukeltas su savo įsigaliojimu, bet tikimės, kad mokytojai, kurie apsispręs dar papildomai įgyti kompetencijų, kurios yra reikalingos naujo dalyko mokytojai, iki 26 metų rugsėjo 1 dienos per ateinančius kelerius mokslo metų įgis reikalingas kompetencijas. Taip pat iš jūsų klausimų įvairiose auditorijose išgirdom siūlymą mokytojams, kurie šiuo metu yra kito dalyko mokytojai, bet nuo rudens norėtų mokyti gyvenimo įgūdžių, kad jiems būtų įskaitoma jų turima kvalifikacinė kategorija. Tai yra, kad mokytojai iš tiesų nepajaustų finansinių kažkokių netitikimų, kai jų pamokos mokant gyvenimo įgūdžių dalyko būtų vertinamos finansiškai žemiau arba mažiau negu įprasto dalyko. Dėl to šiuo metu yra baigiami rengti mokytojų ir pagalbos mokinių specialistų atestacijos nuostatų pakeitimai, kurie numatys gyvenimo įgūdžių mokytojams laikiną išimti, kad jiems būtų įskaitoma mokytojo turima kvalifikacinė kategorija. Vėliau, kai iš tiesų mokytojai įgis ir darbo patirties ir bus galimybė baigti nacionalinę kvalifikacijos tobulinimo programą, mokytojai turės atestuotis kaip gyvenimo įgūdžių dalyko mokytojai. Tai šito dokumento pakeitimai yra rengiami, jie bus dar suderinti ir su švietimo bendruomenė, teikiant dokumento projektą derinti tiek asociacijoms, tiek jį paskelbiant viešai teisės aktų informacinėje sistemoje. Taip pat noriu akcentuoti kelis aspektus dėl užsienio kalbos pasirinkimo, nes iš tiesų atrodo daug kalbėjomės, bet norime ir bendruosiuose ugdymo planuose aiškiau nusakyti tam tikras nuostatas dėl užsienio kalbos mokymo, tai norim sustiprinti nuostatą, kad mokykla turi sudaryti galimybę pasirinkti užsienio kalbą iš ne mažiau kaip 2 užsienio kalbų ir sudaryti sąlygas mokytis pasirinktos kalbos. Yra bendruosiuose ugdymo planuose nurodytos bendros valandos 1 ar 2 užsienio kalbos mokymui ir sulaukėme klausimo, ar gali būti užsienio kalbos mokymui skiriama tik tai viena savaitinė pamoka, tai norim aiškiai pasakyti, kad tikrai ne, pamokos gali būti skiriamas ir turi būti skiriamas ne mažiau kaip 2. Ir čia mokykla gali sutarti, ar skiria 3 pirmai užsienio kalbai ir 2 antrai užsienio kalbai, arba pasinaudoja bendrųjų planų numatytą galimybę, pradedant mokytis 2 užsienio kalbos, jai skirti 3 savaitinės pamokas, tuo metu laikinai sumažinti, pavyzdžiui, 1 užsienio kalbai iki 2 skiriamų pamokų, bet 1 savaitinės pamokos užsienio kalbai mokytis negali būti numatyta. Ir taip pat dar ir sulaukiam klausimų dėl užsienio kalbų pasikeitimo, tai tik noriu atkreipti dėmesį, kad patvirtintuose bendruosiuose ugdymo planuose yra atskiras papunktis, kuris nustato atvejus, kada mokinys nebaigęs pagrindinio ugdymo programos, gali keisti užsienio kalbą. Tai kitokių išimčių, negu nustatyta šiame papunktyje, kol kas neplanuojame nustatyti. Taip pat dar norėtųsi atkreipti dėmesį į kelis aspektus dėl technologijų mokymo. Tai iš tiesų nelyginėse klasėse mokiniai arba 2 gimnazijos klasėje, 10 klasėje, jie ir toliau mokosi pagal
dabar galiojančias bendrasias programas, jam gali būti siūloma pasirinkti pagal mokyklos specifiškumą kitokias technologinių ugdymo programas, jos įvardintos bendrosiuose planuose ir mokyklos, žinom, tikrai siūlo šitas galimybės, tačiau atkreipiam dėmesį, kad startuojant naujosioms bendrosioms programoms, mokyklos įgyvendina būtent ministro patvirtintą technologijų bendrąją programą ir papildomai gali jau tik tai pasirengti technologijų modulį ar modulius, kurie gali būti suderinti su profesinio mokymo programa ir tik tai modulius gali tvirtinti mokyklos vadovas. Tai yra programas tvirtina švietimo mokslo ir sporto ministras, modulių aprašus gali tvirtinti ir rengti mokyklos, patvirtinti mokyklos vadovas. Taip pat dar norisi atkreipti dėmesį dėl laikinųjų grupių. Yra toks 113 punktas, kuris kalba apie tai, kad kalbant apie vidurinį ugdymą, gali būti sudaromos laikinosios grupės. Tai iš tiesų norisi atkreipti dėmesį dėl technologijų pagal atnaujintą bendrąją programą viduriniame ugdyme, technologijų dalyke. Trečioje gimnazijos klasėje visi mokiniai mokosi bendrų dalykų, tačiau ketvirtoje gimnazijos klasėje yra sudaromos galimybės mokiniams rinktis vieną iš 5 specializacijų ir toms specializacijoms turi būti sudarytos atskiros laikinosios grupės. Tai šitą nuostatą patikslinam ir bendruosiuose ugdymo planuose, kad būtų aiškiau, kaip įgyvendinti inžinerinių technologijų vidurinio ugdymo programą. Ir tuo pačiu tada atkreipsiu dėmesį, kad dar sulaukiam klausimų ir dėl lietuvių kalbos ir literatūros mokymo bei matematikos mokymo bendruoju ir išplėstinių kursų, tai šiems mokiniams yra sudaromas mokytis atskiros laikinosios grupės. Tiesiog programos yra pakankamai skirtingos ir negali mokytis mokiniai skirtingų kursų tuo pačiu metu toje pačioje klasėje. Taip pat iš jūsų pastebėjimų sulaukiam klausimų dėl minimalaus ir maksimalaus pamokų skaičiaus mokiniams, kurie mokosi vidurinio ugdymo programai. Tai tik noriu atkreipti dėmesį, kad niekas nesikeičia. Ketvirtų gimnazijos klasių mokiniai tęsia toliau mokymasi pagal šiuo metu galiojančias vidurinio ugdymo programas ir pamokų skaičius tiek minimalus, tiek maksimalus jiems nesikeičia, o mokiniams, kurie startuoja pagal atnaujintas programas trečioje gimnazijos klasėje, vėliau ir trečioje, ketvirtoje gimnazijos klasėje, minimalus pamokų skaičius yra 25 pamokos per savaitę, tautinių mažumų mokyklose 27 pamokos per savaitę, specializuoto ugdymo suaugusių vidurinio ugdymo programą ar mokantis kartu su profesinio mokymo programa 17 valandų per savaitę. Ir dar vienas pastebėjimas dėl brandos darbo, tai mokiniai, kurie yra jau šiuo metu vidurinio ugdymo programoje ir yra pasirinkę rengti brandos darbą, tai ketvirtoje gimnazijos klasėje užbaigė jį rengti pagal šiuo metu galiojantį brandos darbo pagal šiuo metu galiojančią brandos darbo programą, o naujieji 11-okai, būsimieji 11-okai, būsimieji 3 gimnazijos klasių mokiniai jau rengs brandos darbą pagal naujį brandos darbo organizavimo ir vykdymo tvarkos aprašą, kurį tikimės pateikti švietimo bendruomenės susiderinimui jau netrukus. Taip pat bendrieji ugdymo planai bus papildyti naujuoju priedu, apie kurį jau turbūt irgi ne vienoje auditorijoje esam kalbėję ir jis buvo pateiktas derinti ir asociacijoms prieš kurį laiką prieš įdedant jį į galutinį dokumentą. Tai yra, esam parengę socialinės pilietinės veiklos organizavimo priedą, kuriame noriu tiesiog akcentuoti kelis aspektus, kad iš tiesų socialinė pilietinė veikla yra svarbi ir jie siekiama prisidėti prie mokinių pilietiškumo, socialinės, emocinės ir sveikos gyvensenos kompetencijų ugdymo. Iš tiesų, socialinė pilietinė veikla yra tiesiog skatinama jaunuolius prisimti ir tam tikrą atsakomybę už savo veiklą, planuotis ją, pajusti savo veiklos vertę tiek mokyklos bendruomeniai, tiek galbūt vietos bendruomeniai. Ir socialinė pilietinė veikla yra mokymosi turinio dalis, bet neatliekama laisvu nuo pamokų metu.
pamokos, valandų skaičius numatytas socialiniai pilietiniai veiklai yra aprašytas bendruosiuose ugdymo planuose, tačiau šitas laikas nėra įskaičiuojamas į mokinio mokymo siklūvį ir socialinė pilietinė veikla gali būti atliekama tiek po pamokų, tiek per atostogas, tiek per vasaros atostogas. Ir socialinės pilietinės veiklos koordinavimo mokykloje turėtų būti paskiriamas atsakingas asmuo, tai gali būti ir klasės vadovas. Ir yra pateiktos tam tikros rekomendacijos dėl pačios veiklos organizavimo. Tai yra mokslo metų pradžioje mokiniai turėtų būti supažindinami su reikalavimais atliekant socialinę pilietinę veiklą, su konsultacijų grafiku, su atsiskaitimo tvarka. Ir rekomenduojame, kad mokykloje paskirtas asmuo už socialinės pilietinės veiklos koordinavimą su kiekvienu mokiniu ne mažiau nei 2 kartus per mokslo metus organizuotų individualius ugdomuosius pokalbius. Ir mes negalvojam, kad turėtume nustatyti pokalbių trukmę, tai gali būti trumpas pokalbis reflektuojant apie tai, kaip sekasi mokiniui 5–10–15 minučių arba ilgesnis pokalbis, jeigu iš tiesų to reikia, aptariant patirtis, rezultatus, perplanuojant veiklą ir panašiai. Žinom, kad tikrai yra mokyklų, kurios iki šiol yra išbandę 4K modelį, tai tikrai šitas priedas leidžia ir toliau mokykloms turėti savus susitarimus dėl socialinės pilietinės veiklos organizavimo. Žinom ir savivaldybės, kurios turi jau ne vienerius metus esančius susitarimus, tai tikrai, jeigu tokie susitarimai mokyklos ir savivaldybės lygmenyje yra priimti, tai jais mokyklos ir toliau gali vadovautis. Ir pabaigai dar irgi norisi atkreipti dėmesį, kad bendruosius ugdymo planus norime papildyti parengtų 10-uoju priedu, kuris reglamentuotų daugiausiai nuostatas dėl užsieniečių arba iš užsienio grįžusių Lietuvos Respublikos piliečių ugdymą. Šitas priedas pakeistų iki šiol galiojantį tokį seną pakankamai įsakymą, žinoma, švietimo bendruomenėje 1800 numerių ir tiesiog remiantis patirtimi, remiantis šio laikmečio visų reglamentavimų, nuostatos dėl užsieniečių ir Lietuvos Respublikos piliečių, kurie atvyksta mokytis, yra šiek tiek patikslintos ir peržiūrėtos. Ir šitoje vietoje norėčiau tiesiog priminti žinutę, kad nuo karo pradžios iš Ukrainos atvykę mokiniai pastaruosius 2 mokslo metus, ypatingai tie, kurie atvyko į vidurinio ugdymo programą, buvo atleidžiami nuo lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzamino laikymo ir jie galėjo įgyti vidurinį išsilavinimą be lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzamino įvertinimo. Tai atkreipiame dėmesį ir norim, kad pasidalintumėte savo šitą žinutę savo mokyklose, kad mokiniai, kurie jau trečiuosius, turbūt galima taip sakyti, mokslo metus startuos Lietuvos mokyklose ir vidurinio ugdymo programoje, jie tikrai, jiems nebus taikoma išimtis ir jie lygiai taip pat, kaip ir visi moksleiviai, kurie mokosi Lietuvos mokyklose, turės išlaikyti lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzaminą, jeigu sieks įgyti vidurinį išsilavinimą. Taip, kad visiems asmenim, kurie mokosi Lietuvos mokyklose yra būtina įgyti pakankamas lietuvių kalbos žinias, kad studijuoti ne tik su bendramžiais, bet ir gebėti išlaikyti lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzaminą. Ateinančiais mokslo metais tai yra galimybė rinktis dar mokyklinį arba valstybinį. Dar po metų mes turėsim 2 egzaminus valstybinius, bendrojo kurso arba išplėstinio kurso. Tai yra nuostatos dėl atleidimo nebebus taikomos, dėl to iš tiesų, kiek galim, turim padėti šiems vaikams ištobulinti lietuvių kalbos žinias, kad jie galėtų sėkmingai įgyti vidurinį išsilavinimą čia Lietuvoje. Tai ačiū Jums labai uždėmesį ir tiek buvo pagrindinių žinučių. Ačiū labai, Jolanta. Tikrai manau, kad daug atsakymų mūsų
besiklausantis išgirdo, tačiau klausimo yra užrašyta ir pokalbių laukia, todėl prašyčiau irgi į juos reaguoti, būtent labai konkretus klausimai dėl bendrųjų ugdymo planų. O mes tęsiame ir dabar gerbiama kolegė Irena papasakos, pasakys gal pačius svarbiausius momentus, aspektus susijusius su vertinimu. Tai tikrai esame mes visi vertinimo dalyviai ir pirmiausia, reikia turėti ką vertinti, tai pirmiausia, įgūdžių, gebėjimų, pačių kompetencijų plėtojimų. Nu, ir žinoma, visada norime to medalio. Kaip mums sekėsi? Prašom, Irena. Labą dieną visiems. Bandau pasidalinti skaidrėmis. Ar taip, matote? Matome, tik išdidinkite per ekraną. Mm-hmm. Gerai. Puiku, kaip vertinti kompetencijas, įdomu. Jo, nes čia šitas klausimas iš tikrųjų, kurio mes labai dažnai sulaukiame ir važinėdami po Lietuvą su ministerijos komanda ir pristatydami įvairias naujoves ir paštu elektroniniu ir šiaip tenka daug kalbėti apie vertinimą ir visada mokytojai kelia šitą klausimą ir mokytojai, ir vadovai, ir pavaduotojai. Tai iš tikrųjų, pabandysiu šiek tiek praskleisti, atsakyti iš dalies, turbūt tikiuosi, kad ir pavyks atsakyti šitą klausimą, bet turbūt reikėtų pradėti nuo apskritai sąvokų. Ir nors labai dažnai mes užsižaidžiam čia Lietuvoje su tom sąvokom, bet kita vertus aš galvoju, kad ko gero atėjo laikas šiek tiek dekonstruoti abu šituos prasminius žodžius, kurie yra pavadinime tiek vertinimas, tiek kompetencijos. Pagrindiniai vertinimo tikslai, kurie yra nurodyti įvairiuose literatūros šaltiniuose, tai yra padėti mokytis, pripažinti ir sertifikuoti mokymosi rezultatus ir valdyti ugdymo proceso kokybę. Dabar apie kiekvieną iš eilės. Tai padėti mokytis turbūt yra vienas svarbiausių mokymos ir vertinimo tikslų. Ir iš tikrųjų vertinimas pamokoje turi generuoti įvairiausius mokinių pasiekimų duomenis ar informaciją apie mokinių pasiekimus, kurie yra būtini mokytojui siekiančiam suprasti, kaip formuojasi prasminiai ryšiai tarp mokinio išmoktos ir naujos informacijos, kokia yra mąstymo eiga, kokios galimos galbūt klaidų priežastis. Ir šios informacijos pagrindu mokytojai turi suformuluoti grįžtamąjį ryšį mokiniui, kuris padėtų jam įsisąmoninti, permastyti savo mokymosi kelią, savo pasiektus rezultatus ir užtikrinti tolesnį mokymasi. Ir šis tikslas yra įgyvendinamas, taikant kasdienį vertinimą pamokoje, kuris vyksta tuo pat metu, kada ir mokomasi, kol mokymosi procesas nėra pasibaigęs. Ir kas dar yra labai svarbu ir kuo jis išsiskiria iš kitų vertinimų, tai yra, kad šiuo vertinimu yra nesiekiama nustatyti mokinio atlikto darbo vertės. Dabar kalbant apie antrą įvertinimo tikslą, pripažinti ir sertifikuoti rezultatus, tai iš tikrųjų yra labai svarbu pasakyti, kad mūsų turbūt tradicijoje ir ugdymo ir pedagoginėje tradicijoje vertinimas dažniausiai būdavo siejamas ir vis dar yra siejamas su šiuo tikslu, nes daugeliu atrodo, kad svarbiausias tikslas yra nustatyti mokinio darbo vertę. Mokinio atlikto darbo kažkokios užduoties vertė kokybę. Ir dažniausiai tai užsibaigia kažkokio pažymio balo parašymu. Ir iš tikrųjų tai yra svarbus tikslas. Tačiau turėtume suprasti, kad skaitinėmis išraiškomis pateikta grįžtamoji informacija
na, jinai nėra tokia vertinga, kokia galėtų būti, koks galėtų būti mokytojo patarimas ar rekomendacija, kaip galima būtų, kaip mokinys galėtų patobulinti savo darbą. Informacija apie jo konkrečios užduoties kokybę, kas yra gerai to užduotyje, kas ne taip gerai. Tai dėl to, na, turbūt irgi vertėtų permastyti savo mokyklose turimą vertinimo praktiką ir, na, kelti klausimą, kiek dažnai yra reikėtų ir kiek dažnai toks vertinimo būdas būtų, na, kiek prasminga jį labai dažnai taikyti ugdymo procese. Na ir trečiasis tikslas tai yra valdyti ugdymo proceso kokybę. Ir šitas tikslas iš ties yra daugiau susijęs ne su pasiekimų vertinimu, bet tačiau mūsų atveju daugeliu kitose šalyse taip pat labai dažnai vertinimo rezultatai yra naudojami, yra panaudojami svarstant ugdymo kokybę. Nežinau, kiek tiek prasminga, nes iš tikrųjų dėl to kyla labai daug įtampų bendruomenės ir mokyklose, nes na, reitingai įvairiausi, mokyklų, savivaldybių, reitingavimai, lyginimai, tai jie iš tikrųjų labai didina konkurenciją ir, na, ne visada pasiekia tų trokštamų tikslų. Tačiau aišku, kad tam tikra dalis rezultatų galėtų būti panaudota, bet reikia išmokti tai daryti etiškai. Ir kad tai neužgoštų ugdymo proceso ir netaptų ugdymo proceso tikslu. Tai va, tai labai trumpai apie tikslus. Dabar kokiegi tie pagrindiniai vertinimo būdai, ką yra svarbu prisiminti ir žinoti. Vėlgi, remiuosi literatūra ir manau, kad mes turime visi taip elgtis, tai yra neišradinėti kažkokių naujų vertinimo būdų. Ir prasmiau, bet remtis tuo, kas yra parašyta ir kas jau yra išbandyta tyrimais patikrinta. Tai pagrindinis vertinimo būdas, kuris turėtų dominuoti ugdymo procese, tai yra formuojamasis vertinimas. Ir formuojamojo vertinimo esmė tai yra cikliškas mokymosi metu atpažįstamų mokymosi įrodymų panaudojimas tolesnio mokymo ir mokymosi planavimui ar suplanuotos mokymo eigos koregavimui. Kitaip tariant, mokytojas nuolat turi tikrinti ugdymo procese, nepasibaigus ugdymo procesui, ne tada, kai jis išėjo kažkokią tai ten temą pabaigė ar kažkokį skyrių baigė, bet eigoje, čia ir dabar, kiekvieną kartą, ir tam nereikia ieškoti kažkokių tai specialių įrankių, bet mokytojai natūraliai labai daug ką daro ir intuityviai daug ką daro, gal kartais net neatpažįsta, bet įsitikinti, svarbu įsitikinti, ar mokiniai suprato, ką jisai ką tik tai aiškino, ar jie pasiekė, nu, kažkokį tai trokštamą tikslą. Ir tik tada, jeigu jie turi pakankamai įrodymų, kad mokiniai jau suprato ir kad jis gali toliau aiškinti ir pasakoti, tik tai tada galima eiti toliau. Tai va čia yra labai, na, labai svarbus momentas. Na ir aišku, apibendrinamasis vertinimas, tai jis daugiau siejamas su tuo antruoju tikslu, su sertifikavimu, rezultatų pripažinimo, tai mes mūsų sistemoje yra išskiriamas vidinis ir išorinis apibendrinamasis vertinimas, tai vidinis vertinimas vėlgi dar gali skilti trumpesnio laikotarpio ir ilgesnio periodo vertinimą, tai pažymiai būtų trumpesnio laikotarpio, o metiniai trimestrai metiniai galima juos vadinti ilgesnio periodo. Na ir tas išorinis vertinimas, tai mes jau čia kalbam apie brandos egzaminus, įvairius patikrinimus. Tai va, tai čia šitie pagrindiniai dalykai, kartais aš dar mėgstu pas mus žmonės išskirti diagnostinį vertinimą, bet iš tikrųjų tai diagnostika yra formuojamojo vertinimo dalis, nes kaip minėjau, mokytojas neturi teisės mokyti toliau, neįsitikinęs, kad mokiniai suprato. Tai ir tam reikia diagnozuoti. Ir tas diagnozavimas, jisai turi nuolat vykti, dėl to jis ir yra formuojamojo vertinimo dalis.
Tai va dabar, kai aš studėjau tuos tikslus ir vertinimo būdus, tai na, ir dar pailustravau tam tikrais mūsų galbūt mums atpažįstamais vertinimais, tai va ta tokia schema atrodo taip, kaip jūs matote, tai padėti mokytis tikslas dažniausiai yra tapatinamas su formuojamuoju vertinimu, siejamas, gal netapatinamas, tai yra kasdienis mokytojo teikiamas grįžtamasis ryšys. Tas grįžtamasis ryšys tai yra pastabos, nukreipiamieji klausimai, patarimai, rekomendacijos ir jis visada turi būti susijęs su konkrečia užduotimi, su ta užduotimi, kurią čia ir dabar mokinys atlieka. Tada pripažinti rezultatus, tai yra siejamas su apibendrinamuoju vertinimu ir čia mes turim pažymius metinius ir kitus išorinius patikrinimus, na ir vertinimo ugdymo kokybę, tai mums, mūsų sistemoje, tai turbūt dažniausiai būtų pasiekimų tyrimai ir patikrinimai, tai nacionaliniai mokinių pasiekimų patikrinimai ir tarptautiniai įvairiausi, kuriuose Lietuva dalyvauja. Taip, dabar kitas svarbus klausimas ir kitas mano pavadinime svarbus žodis, prasminis žodis, tai buvo kompetencija. Tai kompetencija, iš tikrųjų, mes lyg ir jau daugybę metų tą apie kompetencijas kalbam ir lyg visi suprantam, kas tai yra, bet turbūt dar kartą verta priminti, kad na, kompetencija tai yra tokių žmogaus asmeninių savybių, žinių, gebėjimų, nuostatų, patirčių, lūkesčių, įsitikinimų ir kitų įvairių vidinių resursų visuma, kuri atsiskleidžia, kai žmogus aktyviai veikia įvairiuose kontekstuose. Todėl tiesą sakant, kai gaunu klausimą, o kaipgi vertinti tas kompetencijas ir ta paskutinė mano frazė, kad na, jinai atsiskleidžia, kompetencija gali atsiskleisti veikloje, na, tai natūraliai, aš galiu, natūralus atsakymas būtų, kad kompetencijos, nu, kaip jos vertinamas tais dviem būdais, kurie buvo pradžioje paminėti, tai formuojamuoju ir apibendrinamuoju būdu, nėra kito būdo. Tai formuojamosis kompetencijų vertinimas skatina individualią pažangą ir kompetencijų ugdymą, todėl jiems turi būti skiriama labai daugiausia dėmesio, daugiausia na, laiko ir na, tiesiog iš tikrųjų tai turėtų būti ugdymo pagrindas. Na, o kalbant apie apibendrinamą įvertinimą, tai sukauptų įvairių duomenų, mokymosi duomenų arba informacijos apie mokinių mokymasi, tas kaupimas irgi yra svarbus ir na, svarbu, kaip pabaigoj proceso, ugdymo proceso pabaigoj juos galima apibendrinti žodiniu, rašytiniu komentaru arba pažymiu, ar ne? Tai čia tas vat, atsakymas, toks jis labai paprastas ir atrodytų, kad na, nieko naujo aš nepasakiau, bet ir visi kažko labai tikitės iš, na, išgirsti, kaip tas kompetencijas vertinti, bet na, noriu tiesiog visus ir perspėti ir tuo pačiu nuteikti, kad na, neturėtume tikėtis kažkokių tai ypatingų įrankių vertinimo, nes kompetencijom vertinti, nes visa tai, ką mes darome ir iki šiol darėme mokyklose, na, yra taikoma ir kompetencijoms. Tiesiog galbūt reikia pergalvoti tam tikras praktikas, galbūt kartais pergalvoti tam tikras prasmes, kas tas vertinimas, su kuo mes siejam vertinimą, ar mes siejam vertinimą su kažkokia tai na, vertės nustatymu, ar su pagalba mokymuisi daugiau. Tai va čia daugiau yra apie nuostatas. Bet, na, kalbant toliau, iš tikrųjų, tai turbūt būtų svarbu pasakyti, kad mokykloje tas vykstantis gyvenimas, turtingas, kurį tikrai mes galime pavadinti turtingu, jis turėtų užtikrinti, kad mokiniai na, turėtų galimybę ugdytis kompetencijas ir pamokų metu,
atlikdami paskirtas pamokoje paskirtas pamokas ir tas, kurios yra po pamokų, kurias jie atlieka po pamokų, galbūt namų darbams, ar šiaip mokydamėsi neformaliuose kažkokiuose dalyvaudami neformaliuose veiklose. Ir jie iš tikrųjų ugdasi tas kompetencijas. Ir dėl to yra, būtų svarbu, kad mokytojai, vertindami mokinių kompetencijas, laikytųsi tų dviejų pagrindinių nuostatų. Kad visų pirma, tai yra, kad kompetencijos yra ugdymos dalykų, o jeigu jos yra ugdomos dalykų, vadinasi, jos turi būti vertinamos kartu su dalykiniais pasiekimais. Tai reiškia, kad nėra kažkokio atskiro kompetencijų vertinimo nuo dalyko. Nes dalykų pasiekimų sritis, nes programos, kai buvo rengtos, jose yra išskirtos pasiekimų sritis ir jos integruoja ne tik dalykinius pasiekimus, bet jos integruoja ir kompetencijas kartu. Tai čia yra labai svarbi nuostata ir aš sakyčiau, tai yra toks pagrindas mūsų turinio atnaujinimo ir to reikia, tą reikia permastyti visiems ir susigyventi su tuo ir suprasti, kad ugdydami, mokydami dalyko mes ugdome tuo pačiu ir kompetencijas mokinių. Todėl mes ir vertinti turime jas kartu. Bet savaime suprantama, kad mokykla pasiūlo daug įvairiausių veiklų ir mokiniai dalyvauja ne tik pamokose, bet jie dalyvauja socialinėse, pilietinėse, kultūrinėse, visokiose ir formaliose, ir neformaliose veiklose. Ir tai irgi yra galimybė mokiniui parodyti, kiek daug jie sugeba, kiek daug jie gali, kokie jie yra puikūs ir ką galbūt jie dar galėtų patobulinti savo veiklose. Tai toks vertinimas taip pat gali egzistuoti ir turėtų turbūt egzistuoti mokyklose. Ir aš žinau, kad daugelis mokyklų turi tų įvairių praktikų ir portfolio, ir aplankų, ir kortelių įvairiausių patirčių. Tai čia iš tikrųjų mokyklai apsispręsti, kaip tą fiksuoti tas kompetencijas, ar tamo dienyne, ar kitam dienyne, ar susikurti kažkokius tai lapus stebėsenos kompetencijų ir pažangos. Pačiu. Tai mokyklos tą gali daryti savo nuožiūrą ir rasti savo tinkamiausią ir priimtiniausią būdą. Tačiau aš raginu neužmiršti pagrindinio dalyko, kad mes kompetencijas ugdome ir per pamokas. Kad nebūtų taip, kad kompetencijos ugdomas per veiklas, o per dalyką, per pamokas mes dalykinius gebėjimus mokinam. Tai va čia yra labai svarbus akcentas, ką norėtųsi man jums priminti. Aš matau, kad jau įsijungė Albina, jau aš visiškai paskutinę skaidrę parodau ir baigiu gerai. Mhm. Tai aš tiesiog pasakysiu informaciją tokią, kad šiuo metu ministerijoje dirba darbo grupė sudaryta ir iš mokslininkų, ir iš mokyklų vadovų, ir pavaduotojų, ir mokytojų, kurioje iš tikrųjų, kuri yra atsakinga už kompetencijų vertinimo aprašo parengimo, tiksliau ne kompetencijų, mes jį pavadinom pasiekimų vertinimo aprašo, ir tas aprašas planuojame, kad šio mėnesio pabaigoje projektas tikrai bus paviešintas ir jūs galėsite su juo susipažinti. Žinau, kad tai yra gan vėlu ir norėtųsi anksčiau, tačiau darbo grupė pradėjo gegužės mėnesį ir tikrai reikia laiko tam tikroms nuostatoms išdiskutuoti ir taip greitai nepavyksta. Tai šiandien dienai mes su grupe, apie tą, ką mes apkalbėjom, aš jau pristačiau ir iš tikrųjų tos nuostatos, ką aš čia dabar pristatinėjau, jos bus ir tame apraše. Tačiau dar labai norėtųsi paminėti, kur krypsta irgi ir darbo grupės, ir to aprašo viso rengimo, į kurią pusę. Tai vat čia yra išvardintos prielaidos šitoj skaidriai kompetencijų ugdymui ir vertinimui to pačiu. Tai tos prielaidos yra turtingos ir prasmingos užduotis ir veiklos. Tai noriu pastebėti, kad mes kalbame apie tai, kad kompetencijos matosi veikloje, kad turbūt sunku
vaikų būtų sunkiau kompetenciją pastebėti iš testo tipo užduočių, o daug geriau mokytojas supras, ar mokiniai išsiugdė kompetencijas, jeigu vykdys atviras ir kūrybinės užduotis duos vaikams. Reikėtų nusimatyti mažesnius žingsnelius, kurie veda link kompetencijos ir juos atpažinti. Tai čia ministerija irgi numačiusi ir projektą ir ateityje bus į pagalbą mokytojams įvairiausių priemonių parengta. Na, aišku, mokytojai turi kalbėtis tarpusavį ir na, dalykininkai ir metodiniuose būreliuose apsitarti, kas tas yra kokybinis kriterijus, kaip jį atpažinti. Ir, na, svarbus grįžtamasis ryšys, kaip aš jau ir kalbėjau, kad nebūtinai jisai turi būti skaitinis, o ir nebūtinai tai turi būti krūvos komentaro. Kartais mokytojo nukreipiamasis klausimas mokiniui yra didesnė pagalba ir geresnis grįžtamasis ryšys už bet kokį pažymį ar pagyrimą. Na ir aišku, dar kartą noriu pažymėti ir priminti, kad mes tikrai turėtume labai stipriai pagalvoti, ar tikrai kiekvieną mokinio mokymosi atkarpą reikia vertinti pažymiu ar kažkokiu tai simboliu, balu, nes visa tai vis dėlto yra nu, tam tikros etiketės. Ir labai abejotina jų pridėtinė vertė mokymosi procesui, bent jau mokslininkai sako, kad jos nėra. Tai aišku, tų prielaidų bus aprašė ir daugiau ir jūs galėsite susipažinti. Tai ačiū už dėmesį. Ir ačiū labai, viskas tvarkoj, gyvenam tą patį gyvenimą. Noriu paprašyti, Irena, tikrai yra klausimas dėl gyvenimo įgūdžių programos vertinimo, tai prašyčiau parašyti. O toliau mes tęsiam viešąją konsultaciją ir jau dabar kviečiu kolegę Saulę. Iš tikrųjų, dar norisi akcentuoti, kad mes tikrai turim daug medžiagos parengtos mokytojams ir tiek bendrųjų programų įgyvendinimo rekomendacijas. Jose matot, kad ir naujo turinio mokymo rekomendacijas turim. Turim siūlymus 30% pamokų, turim veiklų planavimo pavyzdžius, kuriuose yra na, ne tik tai, kad ilgalaikis planas, bet ir pamokų ciklai suplanuoti ar patarimų daugiau ir pačių pamokų pavyzdžiai. Ir tikrai įgyvendinimo rekomendacijos, na, neturint visų vadovėlių, neturint, kaip sakoma, visos medžiagos tam pradiniam etapui, tikrai turėtų būti, na, parankinių dokumentų darbam. Vėlgi mes kalbėjom, kad iš esmės dabar labai svarbu susidėlioti turinį taip, kad tikrai laiko užtektų numatytą mokymosi turinių išmokti. Na ir tada toliau jau pagal tai, kokią klasę turėsiu, jau galima dėliotis ir procese. Tai tiesiog čia dviem spalvom išskirta, kad na, minimumas, ką turim padaryti, tai turėti mokymosi turinio sritis ar temas ir susidėlioti valandas, kurių, na, iš pirmo žvilgsnio reikia tam dalykui išmokti. Na, o toliau priklausomai nuo to, kokią klasę turėsiu jau įsivertinti, ar valandų skaičių reikia padidinti, o gal ir mažesnį užteks ir taip toliau. Kitos dalys – pasiekimai, kompetencijos ar integravimo dalykai – tai čia jau priklausomai nuo susitarimų. Tai šitą formą vėlgi kartuoju dar kartą, nes praeitoj konsultacijoje irgi turėjau. Todėl, kad na, šiuo metu portale mes turim paskelbtą 201 ilgalaikį planą skirtą klasiai, 34 skirtus koncentram. Toliau dar yra, jeigu taip įvertinus daugumai dalykų, bent jau nelyginiam klasėm ilgalaikius planus turim, jų trūkumas minimalus ir manau artimiausių metų tikrai pabaigsim ir bent jau paskirstimas temų ir valandų tikrai bus, bet kaip sakiau, tiek rekomendacijose, tiek ir mūsų pateikiamuose ilgalaikiuose planuose
Variantų yra įvairių, aišku, nuo to paties minimumo, kada turim tik tai temas ir valandas, iki išdėliojimo užpildymo siūlo pasiekimais kompetencijom ar netgi galimų veiklų pasiūlymais. Tai pasižiūrėjus tikrai mokytojams pagalba ir kad ramiai galėtų eiti atostogauti, bent jau kaip ir tą pradinį dokumentą dėliojimuisi mokytojai turės. Tai, kaip minėjau, reiškia, rekomendacijose rasi tikrai ir daugiau ir detalesnių, pavyzdžiui, ar ten tyrimų, ar pamokų ciklo pavyzdžių. Na ir aišku, portalas tai jis tas įrankis, kuris na, padėtų užpildyti ir tas pamokos ilgalaikio plano dalis, kurios, pavyzdžiui, nepateiktos pasiekimai, kompetencijos, integracija ir taip toliau. Nes ne tik rekomendacijas, bet ir sąsajas tarp šitų dalykų, įvairią metodinę medžiagą, tuos pačius planus, tarp dalykinės temas mes rasim naujajame portale, kurio adresas jau dabar yra e-mokykla, taip kaip ir buvo anksčiau. Na, mes suprantam, kad tik nelyginės klasės startuoja su atnaujintom programom, reiškia reikalinga ir senosios, tai va čia turim portale ankstesnę versiją ir pateksim į senąjį portalą, kur yra iki tol publikuota medžiaga ir visa, kas reikia jau tom nueinančiom programom įgyvendinti. Na, o naujajam, vat, pirmasis, sakykime, vat, tas rekomendacijos, tai mes šitam rekomendacijų skirelyje rasim visus vanautus kiekvienam dalykui, būtent tai, nuo ko aš pradėjau. Tai yra, rasim visą čia informaciją ir apie tą 300% ir planus ir taip toliau. Na, o bendrusios pačios programos galim rinktis įvairiai, ar tai pagal ugdymo pakopą, ar tiesiog visas bendrasis programas pasirinkti. Galim paiešką įrašę reikšminius žodžius rašyti, ar ieškoti tarp dalykinių temų. Prie šito galima dar bus grįžti, aš norėčiau pasirinkti va, tas tiesiog visas bendrasis programas. Jos čia išdėliotas pagal abecėlę, galima rinktis pagal dalykų grupę, galima tiesiog iš abecėlės maždaug galvot, kurioje vietoje tą rasim. Taip pat atitinkamai yra klasės, galiu pasirinkti gabaliuką, kurio man reikės ir šitie filtrai apribos na, mūsų matomo vaizdą, jeigu man visko nereikia, tai galiu, taip sakoma, tik tai dalį pasirinkti. Na, o jeigu reikia įvado, kompetencijų raidos aprašo, o gal aš nenoriu, taip sakant, to vaizdaus pateikimo, gal man reikia teisės akto, tai nuorodos ir į tarą yra. O jeigu kyla keblumų naudojantis, tai turim ir naudojimo instrukciją, kuri gali padėti ir išsiaiškinti, kaipgi geriau padaryti. Tai jeigu pažiūrėsim, pavyzdžiui, vieną informatiką, tai tiesiog einant iš eilės, iš karto yra mygtukai parsisiųsti sąrašą. Ar tai yra teksto redaktorium, ir tai gali būti ar Word'as, ar OpenOffice'o programa, ar PDF'o. Aišku, jeigu aš noriu parsisiųsti, tai geriausia siūsti tą dalį, kurios man reikia. Tai yra, pavyzdžiui, jeigu aš 5-6 klasėje dirbu, tai svarbu būtų, pavyzdžiui, pasirinkti, kad aš šitam pasirenku, kad man reikės pasiekimų sričių, va matot, iš karto šoka, man atšoko pasiekimų sritis. Ir jeigu aš norėsiu, kad man būtų ten kokia nors 5 klasė, nebeliks visų kitų. Na, kadangi noriu viską parodyti, tai pasirinkimus nuimsiu, bet, reiškia, šitie pasirinkimai leidžia sumažinti parsiųstą dokumentą ir su juo dirbti, na, tik tai tam koncentre, kuriam reikia. Aišku, tai yra visos programos įvadinės dalys,
Tikslai, uždaviniai, kompetencijos, kaip minėta, sudėliotos taip, kaip pagal jų ugdymo intensyvumą dalykų. Na ir ateinam prie pasiekimų sričių ir pasiekimų, tai yra tos dalies, kuri pati na, geriausia yra planavimui, dėliojant pamokas ir taip toliau. Tai vat, jeigu aš kad ir tą pačią 5-6 klasę pasirinksiu, tai kągi aš čia turiu? A1 pasiekimas, toliau sudėlioti kompetencijų sandų ženkliukai. Tai yra, na, ne pati kompetencija, o kompetencijos sudedamoji dalis. Kiekviena kompetencija po 3-4 sandus turi, tai netgi ir paprasčiau, va, tarkim, išpažinimo kompetencijų ugdant šitą pasiekimą ateina kritinio mąstymo sandas, išpilietiškumo, pagarba žmogaus teisėm ir laisvėm ir taip toliau. Taigi kompetencijų ženkliukai mums leidžia susieti pasiekimą su kompetencijų sandais konkrečiai, ne tik tai, kad pačia kompetencija ir detaliau. Plius šituose langeliuose informacija tai nėra bendrai sando apibrėžimas. Jis yra konkrečiai, va, kadangi aš pasirinkau 5-6 klasę, tai konkrečiai tas sandas 5-6 klasiai skirtas. Jeigu aš eisiu į, sakykime, pirmą gimnazijos klasę, tai bus sandas skirtas pirmai gimnazijos klasė. Ir atitinkamai šito koncentro turim pasiekimų lygių požymius A1 pasiekimui ir turinį šitam pasiekimui ugdyti. Tai yra visos sąsajos yra pasiekimas, kompetencijos ir mokymosi turinys. Jeigu noriu čia pasiekimo raidą, jos lentelės suformuotą, jeigu noriu išsiaiškinti, kokios tarpdalykinės temos yra integruojamos, mokymosi turinyje yra tarpdalykinių temų ženkliukai. Esam pasirinkę, kad darnusis vystymasis tai žali ženkliukai, jeigu žali ženkliukas reiškia, tai kažkuri tai tema ar potėme iš darnaus vystymosi, jeigu violetiniai ženkliukai tai yra kultūrinis identitetas ir bendruomeniškumas iš šitų, o oranžiniai ženkliukai yra asmens galios. Tai yra trys tarpdalykinių temų grupės didelės, tai trys spalvos. Na, o pačiom temom tai yra skirtingi ženkleliai. Potėmiam tas pats ženkliukas, todėl gali pasitaikyti ir vienodų ženkliukų, bet jau šitie ženkleliai mums padeda suprasti, kokios tarpdalykinės temos, mokant vieną ar kitą temą, yra įtrauktos į dalyko turinį. Tai šitaip mes va, ir tarpdalykinės temas turi, ir pasiekimus, ir kompetencijas. Vėlgi, vertinimo dalyje, sakyčiau, verta atkreipti, kad dažniausiai yra apibrėžtas ir naudojamas žodynas pasiekimuose. Na, o atėję į pačią puslapio pabaigą rasim ir dalyko modulį, jeigu tas dalykas tokį modelį turi, ir išteklius. Ištekliai tai yra tiek skaitmeninės mokymosi priemonės, tiek metodinė medžiaga. Beje, metodinė medžiaga dabar aišku yra keliama, bet ten matėt rekomendacijas OneNote formatu. Į metodinę medžiagą planuojama ją sukelt, va čia taip pat nuorodą irgi galima iššokti, tiek PDF formatu, tiek ir Word formatu. Tai yra galima atsisiųsti netgi ir įgyvendinimo rekomendacijas, Wordinį formatą ir pasinaudoti tuo, kas tenai yra. Tai išbandom ir šitokį dalyką. Tai dar visiems dalykam tikrai nesukelta, čia tiesiog bandom, kaip tai atrodytų. Ir jeigu anksčiau metodinę medžiagą reikėdavo parsisiųsti, tai čia galiu pirmiau pasižiūrėti, o po to nuspręsti, ar noriu siųsti ar ne. Taigi įgyvendinimo rekomendacijas ir čia taip pat sukelsim prie metodinės medžiagos.
Taip pat planai ir kita, nes kol buvo kiti failai, tai ilgalaikį planų daug kas nerado. Ir ikonos mėlynos, tai yra mažučiam pradinis ugdymas, ir ruda spalva, tai yra pagrindiniam ugdymui, na, o žalsva spalva yra viduriniam ugdymui. Ir būtent planai ir kita, ilgalaikiai planai yra sudėlioti, juos galima pasisiųsti Word formatu ir prisitaikyti savo. O kaip sakiau, čia na, tuo mygtuku parsisiųsti, jeigu aš pasižymiu pasiekimų sritis, pasižymiu klasę, galiu parsisiųsti ir šitą va, vaizdą, tai yra ryšių su kompetencijom ir mokymosi turiniu, konkrečių pasiekimų. Ir šiuo metu netgi sprendžiam tai, kad atsiųstų ir šitą informaciją, kuri yra ženkliukose, nes tai nebuvo numatyta, o pristatymų metu mokytojai išreiškė, kad šita informacija būtų naudinga ir būtų gerai, kad irgi sukristų į planą. Ir tada aš galiu susidėlioti, kada kokią kompetenciją ugdysiu. Nes savaime kompetencijos, na, kažkas tai gali ir išeiti. Bet iš tikrųjų kompetencijų ugdymą būtina planuoti. Būtina galvoti, kaip aš investuosiu į tos kompetencijos augimą, kokias užduotis pateiksiu. Ir tokiu būdu tikrai turėsim kompetitingus mokinius. Na ir dar kartelį aš sugrįšiu prie, pavyzdžiui, paieškos. Tai yra, mes čia galim pasirinkti, na, tarkim, aš noriu išsiaiškinti, kurie dalykai integruoja finansinį raštingumą, tai netgi nereikia man pilno žodžio rašyti, nes kai linksniuojam, tai nebūtinai ras, bet parašius va finansą, aš matau, kad finansinio raštingumo yra ekonomikoje ir verslume daug, galiu pereiti per puslapius, pamatyti, kad yra ir matematikoje, apie tai yra ir užsienio kalboje ir taip toliau. Tai yra bendrųjų programų tekstuose, jeigu reikia kažko ieškoti, aš naudodama ar paprasčiausią paiešką, ar išplėstinę paiešką, jeigu reikia konkrečiai tam tikram dalyke, ar tam tikroje ugdymo programoje, galiu pasinaudot, pasieškoti. Tai čia yra tikrai pagalba, jeigu kažko reikia. Na, o jeigu aš ieškau kolegų, kas su manim darbuosis integravimo būdu, tai turim tarp dalykinės temas ir internetas biškilėtas, ilgai kaunas. Tai vėlgi galim pasirinkti, vat matom visas tris grupės, asmens galios, kultūrinis identitetas ir darnus vystymasis ir atitinkamai tuomet matysim, kokiuose dalykuose ir kas yra. Tai tiek trumpai aš ir norėjau pristatyti. Ačiū labai, tikrai trumpai, bet labai aiškiai ir labai nu, vizualiai tiesiog pamatai tą visą situaciją, kur kokios yra galimybės, o galimybių tai tikrai yra labai paprastų ir nesunkiai valdomų man pasirodė. Taip. Noriu pristatyti, kad mūsų dvi bendrojo ugdymo mokyklų vadovės, Jolita Morkūnaitė ir Elmyra Jurkšaitienė, pasidalins tiesiog savo patirtimi, kaip jos kartu direktorė ir administracija kartu su mokyklos bendruomenė pasitinka naujuosius mokslo metus su atnaujintų ugdymo turiniu. Tai tokia mano būtų ir įžanga, ir prisijungusių kviečiu irgi tiesiog klausti konkrečiai Jolitos ar Elmyros, parašydami, kad klausimas Elmyrai ar Jolitai tiesiog iš tokios praktinės patirties. Tai prašom, Jolita.
Tai dėkoju, dėkoju už pristatymą ir turbūt yra, kaip ir pamokoje, labai gerai, kad teorija keičia praktiką, nes jeigu tik tai daug teorijos ir po to jau perėmė prie praktikos, tai ta praktika pasimiršta. Tai, na, turbūt dalyvaujantis kolegos, įstaigų vadovai, pavaduotojai, na, žinote, tokia labai, labai, labai aiškia vadovams, na, tokia nuostata, kad mes labai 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 laukiam bendrųjų ugdymo planų. Ta prasme, būna toksai pavasarinis laukimas. Tų ugdymo planų sulaukiam ir tada turi įvykti toks procesas, kurį mes vadinam bendrųjų ugdymo planų vertimai. Tai reikia tą bendrąjį ugdymo planą, jį tiesiog išversti į mokyklos kalbą. Ir čia tikrai aš džiaugiuosi, kad na, mes turim galimybę viešoj, virtualioj erdvėje pasižiūrėti vieni kitų tuos bendruosius ugdymo planus. Ir aš manau, kad ne tik tai, kai Kaišiadorių Algirdo Brazausko gimnazijos tinklalapyje, tie, bet ir visų kitų įstaigų tinklalapiuose jūs rasite jau rugsėjo mėnesį patvirtintus būtent tų įstaigų ugdymo planus. Ir tai yra labai, labai puiki galimybė, na, pasidalinti tą patirtimi, na, ne tuo kontaktiniu būdu. Ir kažkoks klausimas, kuris mums labai rūpi, na, kurį čia mačiau, pavyzdžiui, kaip organizuoti socialinę veiklą, kaip įgyvendinti ten dar kažkokį kultūrinės pažintinės veiklos aspektą, arba kaip organizuoti konsultavimą, tai mes galim tų idėjų surinkti tikrai milžinišką kiekį vien tik tai pasivaikščiodami po kolegų interneto svetainės. Tai mes irgi gimnazijoje užsiimam bendro ugdymo plano vertimais į gimnazijos kalbą ir turbūt puikiai suprantam, kad kiekvienas tas punktas, na, kuris gali mums iš pirmo žvilgsnio pasirodyti pakankamai abstraktus, jisai turi pavirsti į kažkokią sistemą. Tai mes gimnazijoje stengiamės kurti tokias sistemas, na, kurios nebūtų atskiros ir neprieštarautų viena kitai ir būtų padengtos, na, valandomis, materialiaisiais ištekliais, nes puikiai suprantam, kad galim tiesiog daryti viską, ką tik tai norim, tik tai turbūt ne už viską galėsim susimokėti. Tai aš tiesiog norėčiau, kad tiems, kuriems įdomu, jūs tikrai drąsiai nuėtumėte mūsų gimnazijos tinklalapį į priėmimas į mokyklą ir suprastumėte, ta prasme, rasite ten visus dokumentus, kurie iš tikrųjų gali būti kai kurie jums ir neaiškus, bet gali drąsiai ir man skambinti, ir rašyti ir visada esame atviri pasidalinimui tą patirtimi. Tai mūsų tas vienas pagrindinių susitarimų bendruomenė yra, kad verčiant bendrąjį ugdymo planą, pirmiausia, reikia galvoti apie mokinius ir apie tėvus, kad jie tą kalbą suprastų. Ne visada pavyksta, nes prisipažįstam, kartais būna taip, kad tėvai būna nustebę, mokiniai dar labiau, tai kas čia per vertimai. Tai modeliuodami būtent tuos pasirinkimus, na, mes turim tokią ugdymo organizavimo sistemą, kuri iš tikrųjų labai stipriai ir tampriai yra susijusi su stojimu į aukštąsias mokyklas. Ir mes pradedam, na, vat konkrečiai, jeigu dabar kalbėsim apie būsimus pirmokus, kurių jau pokalbiai tik prasidėjo priėmimo, tai pirmiausia, klausom, kokią studijų kryptį jūs ketinate rinktis. Na ir čia iš karto mokinį ir jo tėvus ištinka ta tokia lengva šoko terapija. Sako, žinot, aš dar tik į 9 klasę pirmą gimnazijos ateinu, o jūs jau čia klausat. Ir čia buvo paminėti tokie geri projektai, iš tikrųjų, kurie mums labai padėjo. Mes dalyvavom 4K projekte, kur yra labai daug laiko skiriama būtent pokalbiui, individualiam pokalbiui su mokiniu, kad išsiaiškinti tą savo svajonę, tą studijų kryptį, tai jau su trečiokais tokių problemų nebūna. Nu, sakysi, tai prie ko čia tas ugdymo planas. O tas ugdymo planas tada labai tvarkingai susitvarko, kai mes žinom tuos mokinių poreikius. Mes šiek tiek grupuojam, jau žinodami, kur tas mokinys ketina studijuoti. Aišku, būna mažų išimčių, bet dažniausiai studijų kryptis yra tos pačios institucijos, tik tai keičiasi. Ir kartu mokinys užpildydamas, reiškia, tą formą, jisai jau maždaug žino, kokių jam mokomųjų dalykų reikės. Žinau, skeptikai turbūt galvoja, tai jūs uždarot sistemą pasirinkimu.
Tikrai neuždarom, todėl kad visi kiti pageidavimai, kokių mokinys turi, jie gali būti įgyvendinami ir būna įgyvendinti, juos tiesiog reikia pateikti kaip papildomus. Na tai va, susidėliojami tokias kelias struktūras, tai jeigu, sakykime, kalbėsim apie pirmasias gimnazijos klases, aš atsiprašau tų, kurie čia dabar nėra iš gimnazinių, iš gynintų gimnazijų, jie turbūt gaus iš kolegės daugiau tos patirties ir tokiu būdu mes paremėm tose individualiuose mokinių planuose, stengiamės pagal mokinių tas numatomas studijų kryptis, stengiamės pastiprinti. Ir tie pastiprinimai, vėlgi, jie ne šiaip sau tie pastiprinimai, bet jie kai kurie yra privalomi. Tai yra, mes turim konsultavimo sistemą ir, pavyzdžiui, ilgalaikės konsultacijos tiesiog jos yra privalomos. Ir mokiniui be abejo labai svarbu, vėlgi, kaip ir sakiau, išversti tą kalbą, kad na, jeigu mes turime tą tikslą, stiprinam tą kryptį, kurią mes norim keliauti, tai mums reikia ir ne tik lietuvių kalbos ilgalaikių konsultacijų, bet jeigu mes pasirinkom, pavyzdžiui, KTU universitetinę klasę, nu, mes tikrai niekur nepabėgsime be fizikos paremimo. Čia reikės braižybos, o jeigu nepatinka braižyba, siūlom akademinę dailę. Na va taip, bendruomenė ir komponuoja tuos individualius ugdymo planus. Laiko aš tikrai neturiu daug, tai dar kartą kartoju, kad tuos variantus, tas lenteles, jūs tikrai esat profesionalai, galite pasižiūrėti mūsų tinklalapyje ir tiesiog skambinti, klausti ir taip toliau. Yra dar tokių aspektų, kuriuos jau irgi paminėjot, tai va apie tą pokytį užsienio kalbos srity. Na, žinot, yra norai, vėlgi paremti galimybėms. Pas mus ateina mokiniai, kurie turėtų tęsti antrosios kalbos mokymasi ir be abejo tie pasirinkimai šiuo metu pas mus yra dominuojanti rusų kalba, antra alternatyva, bet kuri dėl tęstinumo nėra labai stipriai pasirenkama, yra susijusi su vokiečių kalba ir turime nuotolių mokome prancūzų kalbos. Bet kadangi bendradarbiavom su Vytauto didžiojo universitetu, tai tiesiog visus būsimus pirmokus ir visus būsimus trečiokus per priėmimo pokalbį individualiai apklausėme, kokią jie norėtų dar vieną antrąją užsienio kalbą mokytis. Nes tiesiog mes kaip mokykla tų duomenų neturim. Ir kai surinksim tuos duomenis, dar ugdymo planas nepatvirtintas, mes darysim sprendimą. Ir tikėtina tikrai atidarysime italų arba ispanų, priklausomai nuo to, ką prioriteto tvarka pasirinks mokiniai. Tai čia vat yra tie tokie malonumai, kurie kainuoja, bet kurie turi būti pasiūlyti mokiniams, na ypatingai tiems, kurie to nori ir kuriems labai patinka. Čia buvo klausimas dėl gyvenimo įgūdžių. Tai tikrai esam apsisprendę, kad gyvenimo įgūdžius manom, kad turėtų dėstyti klasių vadovai. Tiesiog dėl kontakto, dėl ryšio, dėl labai tampraus ryšio socialinio emocinio ugdymo programa, kuri pas mūsų gyveninama visose klasėse. Ar tikrai tai geras sprendimas galėsim pasakyti po metų, bet na, tiesiog toks lyg ir bendras sprendimas, kad giliau tą programą išmanytume ir galėtume pasižiūrėti, kas su ja darosi. Dėl socialinės veiklos irgi turim, kaip ir sakiau, kiekvienam tam punktui bendro ugdymo plano mes turime tvarkos aprašą ir labai džiaugiamės, kad dabar atsiranda ir prie bendrų ugdymo planų tas tvarkos aprašas, tai galėsim pasilyginti, kas ten yra kito, aišku, valandų skaičius labai didėja. Ir, na, galvojam irgi apie tos sistemos pokyčius, kaip tą reikės padaryti. Tai vienintelį kol kas radome tokį būdą, kurį bandysim taikyti nuo rugsėjo pirmos dienos, būtent dėl to padidėjusio valandų skaičiaus, tai tiesiog mentorių priskirimas konkrečiai mokinių grupiai. Nes tik tai susirinkti statistiką matom neefektyvu. Tai prasme, reikia žiūrėti ir tos kokybės, kur tie mokiniai eina. Yra kažkokia grupė, kurio labiau su Karit, su Maltos bendruomenė bendrauja, galbūt kiti ten su voluntarius klubais, bet čia reikia vėlgi to tokio mūsų mentorystės labai stiprios, kad tai nebūtų tik tai na, statistinis sprendimas. Dėl atnaujinto ugdymo turinio dėgymo, tai esam labai pozityviai iš tikrųjų nusiteikę, ypatingai nuotaika pataisė praėjusios savaitės
materialiosios žinios, nes buvo tokia duobė dėl tų vadovėlių ir tokia įtampa ir savotiška panika. Na, tai galbūt įstaigos mastu nėra labai didelė investicija, bet vis tiek jau mes turime galimybę ir tikimybę, kad šiek tiek tų mokymo priemonių bus galima nusipirkti ir padengti tą mokymo turinį. Dabar dėl pačio planavimo esame jau padarę susitarimus koordinuojančiai darbo grupiai. Ta darėm jau praėjusiais metais, spalio mėnesį, tiesiog mokytojai pasiskirstė ugdymo turinio dalimis, vieni jėmė koncentrus, kiti jėmė tiesiog kažkokius fragmentus. Ir kadangi rajone buvo organizuotas toks formas, skirtas atnaujintam ugdymo turiniui balandžio mėnesį, na, tie mokytojai, kurie prisimė lyderystę, tiesiog tuos ilgalaikius teminius planus pasirengė. Aišku, labai džiaugiamės, kad pasirodo labai daug alternatyvų ir aš tikrai labai labai raginu mokytojus nedaryti planų per atostogas. Mes išeisim pasidarę eskizus, kuriuos turim Google diske susidėję ir labai reikia, kad mokytojai pailsėtų. Tai aš raginčiau visus panašiai galvoti. Grįšime rūpiučio mėnesį, startuosime ir viską sudėliosite realybę, konkretus mokiniai, konkreti situacija ir panašiai. Bet labai daryti to kažkokio didelio tokio spaudimo tikrai nereikėtų, nes mes iš tikrųjų turim labai labai daug medžiagos. Ir mokytojai tikrai dar ne visi spėjo gyvenimo rekomendacijas paskaityti, galbūt dalis, na, ir tos lydimosios medžiagos nespėjo paskaityti, bet jiems dabar atėjo laikas jau lauktų atostogų, pabaigti egzaminų sesiją ir pailsėti. Dėl vertinimo. Na, žinokit, neturim naujų susitarimų dėl vertinimo. Ir labai, labai sąmoningai neturim, nes pirmiausia, tai turbūt negalima visko padaryti iš karto. Mes turim savo vertinimo tvarkos aprašą, na, kuris labai stipriai koreliuoja su švietimo reformos tokiu svarbiu elementu su tarpiniais patikrinimais, tai reiškia mūsų gimnazijoje yra vykdomi apibendrinamieji kontroliniai darbai, tai dabar mes niekaip negalime apsispręsti. Ar mūsų tie apibendrinamieji kontroliniai darbai, tai yra tie tarpiniai patikrinimai, ar čia jų atsisakyti ar ne. Tai tiesiog vėlgi turim porą trejetą mėnesių padirbėti ir tada tiesiog, na, prieiti prie šito klausimo. Tai turbūt visų tų klausimų išspręsti tikrai neįmanoma ir, na, reikia dėliotis laike, na, kad nepervargtume ir kad padarytume, na, viską, kas yra įmanoma. Tai turbūt tiek. Gal kokių klausimų? Ačiū labai, direktorė Jolita. Tikrai labai išgirdau labai tokį smagų ir vadybinį svarbų momentą, kad yra laikas darbui, bet yra laikas ir poilsiui. Tai manau, kad tikrai jūsų vat, ištarti tie žodžiai, kad jūs planuojate ir rūpinatės ir savo mokytojų poilsiu, tai labai tikrai gražiai nuskambėjo. Taip. Ir kad žinoma, yra ir tokių dalykų, kur dar tiesiog, sakoma, nepriejote. Kad ir... Taip. Nes vertinimas iš tikrųjų skyla iš praktikos. Tai prasme, teorinius pamatus mes turim visi, bet tą namą pastatyti iki to stogo ir pabaigti vis tiek reikia atsidurti praktikoje su to turiniu. Aš labai atsiprašau, Albina, bet aš iš tikrųjų labai daug prikritai yra klausimų, nežinau, ar yra konkrečių klausimų man. Tai jeigu jūs pastebėsit, tai akcentuokit ir aš tada, ar jie pačioj pabaigoj turėtų būti. Manau, tai kad tikrai gal jau nebe pačioj pabaigoj. Atsakykime visi kolegos į užrašytus klausimus. O dabar, Elmyra, jūs išklausėte visų kolegų ir pasidalinkite, kai mes kalbėjome su jumis, tikrai skaičiavome nemažai, kiek planų turi mokykla. Ir strateginis planas, ir turbūt nuo pačio aukščiausio prieinant iki pamokos plano. Tai dar kartą ypatingai jauniems, nesenai pradėjusiems dirbti vadovams, kokios yra sąsajos tarp tų planų, ką būtina kiekviename jų atžymėti, pažymėti, susiplanuoti ir be abejo stebėti, kaip tas vyksta, ką esame susiplanavę, tai direktorė mielai sutiko ir pasidalinkite, prašau. Tai kai kalbam apie ugdymo turinį, jis už mus jau suplanuotas iš principo,
galbūt tuos 30% lieka susiplanuoti, išskyrus vidurinio mokymą. Tai mes tą pagalbą jau turim, daug kas padaryta, kaip Saulė ir pristatė portale, labai daug turim pagalbos mokytojui, o ir administracijai labai patogu viską pasižiūrėti, matyti vienoje vietoje. Tai kai kalbam apie ugdymo turinį, mes iškart matom, kiek daug sudedamųjų dalių yra. Tai mes tikrai apie tai mokyklose mastom, kalbam, diskutuojam su mokytojais ir su administracijos bendruomenėmis. Kalbant apie ilgalaikius planus, prie ko gero visi ir dabar darbuojamės jau, kaip ir prie ugdymo plano, kaip sakė Jolita, verčiam į mokyklas kalbą. Mes tikrai dar jo nepasidarėme iki galo. Tai darbuodamiesi prie ugdymo plano, mes suvokiam, kad tas ugdymo planas tikrai yra labai glaudžiai susijęs ir su ilgalaikiu planu, o šitie du, kurie iš tikrųjų dengia ugdymo turinį, labai glaudžiai susijęs su strateginiu ir veiklos planais. Tai tarkim, viršui tiesiog matot mūsų gimnazijos viziją, jinai aprašyta taip, išskiriant mokytojo mokinį ir mokyklą kaip organizaciją. Tai kiekvienam strateginiam plane mes tikrai nusimatom kryptį ir vizijoje mes tikrai vienai par kitaip užkoduojam tam tikrus asmeninius, socialinius ir akademinius aspektus. Tai jie bet kokiu atveju tikrai yra užkoduoti ir ugdymo planuose, jie atkoduojami ilgalaikiuose planuose ir visa tai yra pateikiama organizuojant veiklą, mokyklos kasdienę veiklą per veiklos planus. Tai čia mes tikrai lyg ir turim 4 planus, tačiau jie tuo pačiu dar yra glaudžiai susiję ir kalbant apie išteklius, tai apie žmogiškosius išteklius. Tikrai mes čia turim visus 4 planus turim galvoje, mes turim tikrai mąstyti apie mūsų bendruomenę, tai yra mokytojus, kokius mokytojus turim, kokios kvalifikacijos, kokios jų galimybės. Tarkim, šiais mokslo metais mes mokslo metų pabaigoje prieš naujusius mokslo metus 4 mokytojus išleidžiame pensiją. Tai džiaugiamės tuo, kad ko gero išsiversime su savais resursais, galbūt reikės vieno mokytojo ir vieno į pagalbą pasikviesti, bet iš principo šitoje vietoje mes neturime jokių baimių ir galime judėti toliau. Tuo pačiu mes turim pagalvoti apie finansus, jeigu norim padengti didžiosios daugumos ar net galbūt mažumos mokinių poreikius. Ir tada, aišku, kalbam apie priemonės, apie kurias svarsto visi dabar, tai ta vadovėlių pagalba. Ir, aišku, esamos turimos išbandytos priemonės ir ištekliai. Kalbam apie infrastruktūrą. Vėlgi, visi 4 planai, juos organizuojant ir gyvendinant, turim turėti galvoje, ką mes turime mokykloje, ar turim šiuolaikinę laboratoriją, ar kokie yra, koks vietos kontekstas, ar galim pasinaudoti, tarkim, STEAM centru, kurį mes turime Tauragėje, ar galim pasinaudoti muziejais, socialiniais partneriais ir taip toliau. Nu, ir aišku, pats svarbiausias bus mokinių kontekstas. Tai antra, ketvirta gimnazinės būsimos klasės tikrai kontekstą žinom. Apie būsimas pirmas gimnazinės klases ir jų kontekstą tikrai kol kas nieko nežinom. Pas mus centralizuotas priėmimas ir tikrai mes tų mokinių jų dar nematėme ir pamatysime greičiausiai tik pasibaigus ugdymo procesui. Tai tikrai bus daug iššūkių, galutinai dėliojant bent jau preliminarų ugdymo plano vaizdą kitiems mokslo metams. Tai iš viso to, ką dabar lyg ir suminėjau, tai visa ta žmogiškas kapitalas, mokinių kontekstas, finansai, priemonės ir panašiai, infrastruktūra. Šiai dienai tikrai jau žinome, dėliodami ugdymo planą, kad ką mes galime pasiūlyti. Tai tikrai mes pasiūlėme ir būsimieji 3 klasės gimnazistai tikrai jau ir pasirinko inžinerinį ugdymą, tiksliau 3 klasės inžinerinės technologijas, nes turime tam tinkama ir tam gebėjimus turinti mokytojo, kuo ir labai džiaugiamės. O tuo pačiu inžinerinį ugdymą mes įgyvendinam ir per integraciją į technologijas, į dailę, į būrelių metinių projektų, renginių pasiūlą. Taip pat jau 3 klasėje mokiniai pasirinko psichologiją, siūlėme geografinės informacinės sistemas, bet šiai dienai matome, kad mokytojo turime, tačiau mokinių kol kas mokiniai tokio poreikio neišreiškia, bet tikimės, kad per laiką
mokytoja per savo geografijos pamokas, galbūt 9-10 klasiai iš arčiau supažindins ir 3 gimnazijos klasiai atsiras toks dalykas. Pasiūlyme nacionalinį saugumą ir krašto gynybą, dėja irgi šios dienos domenimis kol kas grupės nėra, bet galbūt dar jį bus. Siūlome metinius projektus ir būrelius pagal mokinių pomėgius ir gebėjimus, jie buvo iki šiol, bus ir toliau. Na ir vėlgi pagal tai, kokius žmogiškuosius resursus turime, tai dėja, bet kitais mokslo metais tikrai žinome, kad negalime pasiūlyti teatro, šokio medijų meno, filosofijos, teisės ir menų istorijos. Kaip bus vėliau, bus matyti, bet šiai dienai pagal tai, ką turime, tai situacija tokia. Na ir kadangi mes galime ir turime, ko gero, planuoti, kiek įmanoma, dar ir bendrai, ne tik mokytojai, dalykininkai, bet ir visi kartu, rasti tam tikrų sąsajų tiek integracijai, tiek bendriems galbūt trumpalaikiams ar ilgai laikiams projektams, bet to planuojant 30% vėlgi tą laisvai pasirenkamą ugdymo turinį, išskyrus vidurinį ugdymą, tai mes tikrai susidurėm su tam tikrais iššūkiais ir apie juos reikia pagalvoti, juos reikia įsivertinti. Ir planuojant į tai atkreipti dėmesį. Tai mes kalbam, kad tikrai mes turim atitikti mokinių ir mokyklos bendruomenės poreikius, problemas, tikslus, interesus ir juos pasistengti, kiek įmanoma, labiau patenkinti. Tada mes turime atsigręžti į vietinius išteklius ir į mokinių mokymosi patirtis. Ir tada žiūrėti, kaip mes galim tas patirtis suteikti ne tik mokykloje, bet ir naudodamėsi siūlomomis galimybėmis mieste ar rajone. Tada, aišku, turim neužmiršti naujausių mokymo ir mokymosi teorijų ir išbandytų ir patikrintų laiko praktikų. Tada, žinoma, negalime užmiršti, kad turime atliepti naujas švietimo idėjas ir technologijas, bei išnaudoti visas galimybes, kurias atveria mūsų atnaujintas ugdymo turinys ir naujas požiūris į vertinimą. Nuo ko startavome mes, rengiantis atnaujinto ugdymo turinio įgyvendinimui, tai tiesiog mokykloje pasiūlėme 40 akademinių valandų kvalifikacijos tobulinimo programą mokytojams ir vis dėlto, ko gero, pati naudingiausia, pati svarbiausia dalis, tai buvo antras modulis, kai tiesiog suteikėme laiko ir galimybės kiekvienam mokytojui pasižiūrėti į savo atnaujintą turinį. Ir labai aiškiai savo išskirti ir su visais pasidalinti tai, kas naujo, ir tuo pačiu savo poziciją išreikšti tai, kas konkrečiai džiugina tuose galbūt rokiruotėse temų tarp skirtingų, galbūt netgi ūkdymo programų ar tiesiog klasių koncentrų ir kas neramina. Kodėl tai buvo svarbu ir kodėl, manau, tai pasiteisino, todėl, kad mes tuo metu matome, kas vyksta bendruomenė, kas vyksta pas kolegą, galbūt mus neramina panašus dalykai, galbūt aš galiu kažkuo padėti, o tuo pačiu ieškom sąlyčio taškų integraciją ir galbūt bendriem projektam. O dar svarbiau, mes tiesiog pamatėme, kas ateina į mokinio gyvenimą. Nes tas bendras paveikslas yra be galo svarbus, nes negalim gyventi kiekvienas savo dalyku ir savo dalyke, savo kabinete, nes vis dėlto mokykla kaip organizacija yra vienas bendras organizmas, tai mes tikrai turime justi tą pulsą, kas vyksta pas kolegą, ką galim, kaip galim vienas kitam padėti, o tuo pačiu padedant mokiniui, kuris susidurs galbūt, mūsų galbūt spėjimais su tam tikrais sunkumais, o galbūt kažkur jam bus ir lengviau. Na ir šalia ugdymo plano sudarimo mes jau tikrai garsiai ir kalbam ir jau darom. Dėl ilgalaikių planų susitarimo formos ir turinio. Tai jau mokytojai metodinėse grupėse, po to ir metodiniai taryboje, o ir mokytojų tarybos posėdėje tiesiog peržiūrėja pavyzdžius, kurių jau yra. Tiesiog susitarėme, kad išreikšt savo poziciją, tai ar reikia mums susitarti dėl vienos bendros formos mokykloje, ar vis dėlto mokytojai peržiūrėję pavyzdžius, nuspręs ir sakys, kad mums patogesni tie variantai, kurie yra pasiūlyti, kaip pavyzdžiai, na ir galbūt, aišku, paliekant jiem galimybę juos dar labiau pasitobulinti.
Tai šiai dienai galioja tokia mūsų ilgalaikio plano forma ir turinys. Čia matote pirmos klasės tiesiog skiltis, čia trečios klasės skiltis. Tai iš principo lyg tai atrodytų, kad vietoj gebėjimų galėtumėm įdėti kompetencijos ir pasiekimai ir lyg tai viską turim. Aiškiai, tačiau, kai mokytojai pasižiūrėjo į pavyzdžius, tai metodiniai taryboj tiesiog sugrįžom ir pasikalbėjom, aptarė tam tikrus pavyzdžius. Na ir tarkim, jeigu pažiūrim į matematikos planą pirmoji gimnazijos klasiai, na jis atrodo taip. Čia gražiai matom ir 30%, kur galim susidėlioti, išskirti. Trečioji gimnazijos klasė matematikai atrodo šiek tiek kitaip. Bet esminis dalykas vis dėlto yra valandų skaičius tam, kad ilgoj perspektyvoje susidėliotumėm, tai kaip aš pasiskirstau temas ir kiek valandų tam skiriu. Paruoštukai yra, aišku, mokytojai tikrai koreguotųsi pagal mokinių kontekstą. Tada žvelgėjom į lietuvių kalbos ir literatūros, tai ne tik mokytojai ir mes administracija, tai yra aš ir pavaduotojo ugdymui žvelgėjom į tos pavyzdžius ir matom, kad jie išties yra skirtingi. Tai jeigu žiūrim į lietuvių kalbos 9 klasiai, kadangi jiems rekomenduojama mokytis ciklais, tai matom gražiai išskirta vėlgi 70-30, tada kompetencijos pasiekimai tarp dalykinės. Trečioji klasėje matom tą patį, bet 30%, bet vėlgi jis jau tikrai šiek tiek skiriasi nuo matematikos. Tuomet, tarkim, imkim istoriją kaip pavyzdį, mes randame vėl kitokius dalykus. Mes jau matome, kad atsiranda sąvokos ir asmenybės, ko tikrai nebuvo nei matematikoje, ko nebuvo nei lietuvių kalboje. Reiškia, tikrai kiekvienas dalykas turi savo specifiką. Tai šiuo atveju tiesiog paėmiau ir cituoju labai gražiai iš ilgalaikių planų kažkurio tai pavyzdžio paimta preambulė, kur vis dėlto turim užakcentuoti tokį dalyką, kad pirmiausia planas yra mokytojai. Man, kaip mokyklos vadovui, svarbu žinoti, kad mokytojas tikrai pasižiūrėjo, mokytojas tikrai susiplanavo, kaip laikė jis išsidėstys temas ir joms skirtas valandas, kurios tikiu, kad gali truputį pajudėti pagal klasės kontekstą, tačiau vis dėlto tas planas yra pirmiausia mokytojui. Todėl jis turi būti patogus ir informatyvus mokytojui ir toliau tas ilgalaikis turėtų jau padėti jam planuoti trumpesnį mokymosi laikotarpį. Ir aišku, čia jau mokytojas koreguos tą planą pagal konkrečią klasę, jų pasiekimus ir poreikius. Tai šiuo atveju tikrai nėra tikslas pasidaryti vieną bendrą formą, tačiau po to, kai mes susitikom, kai mokytojai peržvelgė tuos duotus pavyzdžius, vis dėlto jie šiai dienai išreiškia poziciją, kad ko gero norėtų dalykui atskirų planų formų, tokios, kokios jiems būtų patogios. Na ir čia iš istorijos vėlgi laikio plano preambulės yra paimtas sakinukas, su kuriuo visiškai sutinku, kad mokytojai atsižvelgdami į savo patirtį, mokinių poreikius bei mokyklos nustatytą tvarką, na čia kokią mes jau susitarsim, gali ilgalaikio plano lentelę savai pertvarkyti, papildyti kitomis skiltimis. Tai šiuo atveju tikrai tai nebus kažkokie susitarimai nuleidžiami iš viršaus, tai tikrai susitarimai ateis iš mokytojų pozicijos. Tai šiuo atveju reikėtų ko gero pasakyti, kad mes esam va šitame etape, kad pirmas ir svarbiausias iki, sakyčiau, rugsėjo 15, kaip ir sakė Jolita, kaip ir minėjo Saulė, turi būti balansas tarp darbo ir poilsio, tikrai nereikalausim iš mokytojų nei jokių ten ilgalaikių planų, jau parengtų ten skeleto eskizų ir dar kažko, mes tiesiog prašysime pirmiausia susitarti, tai kokias formas imame ir ar bus bendras susitarimas kažkoks ar ne. Ir toliau tiesiog pagrindinis jų tikslas bus iki tos 15, tarkim, rugsėjo susidėlioti, tai ko bus mokoma ir kiek valandų bus skiriama. O jau antras etapas, pradėjus dirbti su mokiniais, tada jau pasipildyti, ypač kur yra atnaujintas ugdymo turinys, su kuriuo galbūt nedirbti arba neturėta kažkiek tos savo jau praktikos ir patirties, tai susidėlioti tai, kokios veiklos tai galėtų būti, kas mokytų, nes čia galim tikrai pasirinkti ir kad mokau pats, kad moko grupė mokytojų, galima pasikviesti socialinį partnerį ar pas juos nuvykti, gali tai daryti tėvai.
pagal tam tikras temas ir savo ir profesijas gali tam tikras temas tikrai pravesti kviestiniai lektoriai, dėstytojai, profesoriai, o kai kuriuos dalykus gali sėkmingai padaryti ir kokybišką paslaugą teikiantis kultūros paso tiekėjai. Taip pat svarbu bus pagalvoti ir yra šiai dienai taip pat svarbu, aišku, tai kur mes tą darysim, ar klasėje, kabinete, ar kokioje kitoje mokyklos erdvėje, ar pasinaudosim Teams centru, muziejų, biblioteką, galbūt jeigu darbuovietė, gal integruosim kažkokius dalykus su ugdymu karjerai, gal verslo įmonėse, gal išvykose. Tai tų variantų yra iš tikrųjų nemažai, reikia tiesiog pasinaudoti tuo, ką siūlo aplinka. Ir kaip mokosi, vėlgi mokytojai dėlios pagal klasės kontekstą, mokinių darbo tempą ir panašiai. Tai mes matom, kad tai tie būdai, tai ir darbas paroje, darbas grupėje, individualus, paskaita, projektinė, integruota, praktinė veikla ar laboratorinis darbas. Vėlgi tiesiog kai ką jau mokytojas tikrai galės susidėlioti, kas jam aišku ir išbandyta, o kai kuriuos dalykus tikrai mokytojas turės lyg ir iš naujo atrasti ar pritaikyti savo kontekstui. Tai tiek šiam kartui ir visiems norėtųsi palinkėti sėkmės. Kuo didžiausios nebejoju, kad mums pasiseks. Ačiū, gerbiama direktorė. Tikrai manau, kad kolegos išgirdo labai daug vertingų praktinių patarimų. Tai mūsų tokia turininė dalis pasisakančių pasidalymusi patirtimis ir išvalgomis ir baigėsi. Tačiau norėčiau dar pakviesti visas tos, kurios pasisakė lektorės, koks vat yra iš gan ir klausimų gausos, kaip mes jaučiamės dabar, bet bendraudami su prisijungusiais iš jų užrašytų klausimų ir kokie galėtume nuspėti, kas dar neramina mūsų kolegas. Jolanta, paprašyčiau Ireną, jeigu dar yra, ar direktorė Rūta. Aš galiu, Albina, iš tiesų pradėti. Tai ačiū labai už keliamus klausimus pokalbių kanale. Iš tiesų stengiamės kiek įmanoma juos atsakyti. Iš tiesų, kalbėdama apie gyvenimo įgūdžių dalyką, turbūt nepaminėjau, bet jūsų klausimai buvo apie tai, kaip gyvenimo įgūdžių dalykas yra vertinamas. Tai tikrai yra vertinamas ne pažymiu, o įskaita. Tai tikrai norisi atkreipti tai dėmesį. Ačiū labai už pastebėjimą. Dėl žmogaus saugos dalyko bendruosios ugdymo planuose. Tai tikrai patikslinsim su rengiamu pakeitimu 86 punktą, kur patikslinsim, kad yra 0,5 pamokos šeštoje klasėje, nes nuo rugsėjo turime papildomas lėšas vienai pamokai gyvenimo įgūdžių. Tai tikrai lėšos yra papildomam pamokom numatytos ir mokykloms tikrai užteks turimo finansavimo ir šeštoje klasėje užtikrinti žmogaus saugos dalyko mokymą pusę pamokos per savaitę. Yra klausimo, ar žmogaus saugos dalykas gali būti integruojamas. Tai atsakymas ne, tik vidurinio ugdymo programoje yra nuostata, jog jis gali būti integruojamas į kitų dalykų turinį. Priešingų atveju kitose klasėse kol kas tai yra atskiras dalykas ir atskira pamoka. Mokykloje veiklas gali būti organizuojamas įvairiai, bet tai turi būti fiksuotas iš tiesų kaip atskiras dalykas. Ir iš tiesų buvo klausimų ir apie dar ukrainiečių mokymą, tai norisi atkreipti dėmesį, kad šiandien dienai mes turim tokią situaciją, kai ukrainiečiai yra ukrainiečių vaikų, kurie mokosi nuotoliniu būdu mokykloje Ukrainoje ir šiuo metu Lietuvoje yra registruoti lietuviškas mokyklas ir mokosi tik tai lietuvių kalbos. Tai jeigu toks mokinys išvyksta ir jam reikalinga pažyma apie tai, kad jis mokėsi lietuvių kalbos, tai mokykla gali tokią pažymą išduoti, nes jisai tikrai nesimokė pagal jokią
bendro ugdymo programų, jis mokėsi lietuvių kalbos, arba jeigu jis mokėsi pagal kalbos mokėjimo lygių programų, tai tiesiog nurodom pagal ką jis mokėsi ir pasiekė kokį lygį. Nuo naujų mokslo metų rugsėjo pirmosios dienos tokia mokymosi galimybė nebus toliau užtikrinama, tai yra visi ukrainiečių vaikai turi iš esmės apsispręsti, ar jie lieka Lietuvoje ir jeigu lieka Lietuvoje, jie iš tiesų turi mokytis lietuviškoje mokykloje pagal pilną lietuvišką programą ir ar jie buvo metus laiko ar du metus laiko, jie tikrai turi išmokti lietuvių kalbą ir integruotis į mūsų mokyklas. Tai esame ir išplatinę tokį aplinkraštį su prašymu mokykloms informuoti ir tėvus ukrainiečius, kad iš tiesų šeimos apsispręstų ir galvotų, nes jeigu jie sieja savo gyvenimą bent jau kažkurį laikotarpį toliau su Lietuva, tai mokymosi būdas bus tik tai toks. Tai gal tokie pagrindiniai klausimai, kuriuos skubėjome atsakyti ir tikrai ačiū Jums labai už tuos klausimus ir pastebėjimus, jie padeda mums iš tiesų dar identifikuoti netikslumus ir juos ištaisyti. Ačiū. Dar norėčiau priminti, kad ir Nacionalinės švietimo agentūros interneto svetainėje portale yra dažniausiai užduodami klausimai, irgi kur galima ten pasiskaityti ir galbūt rasite savo tą konkretų atsakymą. Tai ačiū Jums visiems. Suprantame, kad domitės ir svarbiausia, kad bendradarbiaujame ir einame link tikslo. Taigi, dėkodama dar kartą visoms lektoriams, ypatingai mokyklų direktoriams Jolitai ir Elmyrai ir savo skyriaus kolegijai daktarei Vidai Kazragytei, Giedrei Čepienei ir agentūros kolegoms už šios viešosios konsultacijos organizavimą, bendradarbiavimą, tą tarimąsi, kad jums galėtume kuo daugiau padėti ir tuo pačiu išgirsti jūsų rūpešius. Tai iki malonių susitikimų. Sudie.